Šiandien antra pamoka ir pirmas mūsų dizainas. Jų reikės pakartoti visų. Ir pirmą, ir antrą. Pirmą. Renkame su jumis formelį. Kaip visada, mūsų formelį turi būti kažkiek didesnė, negu buvo prieš tai. Taip, šiandien mes padarom su jumis kitą formą ir paaiškinimas šitos formos bus rytoj. Bet manau, va, toks dizainas ir visa, ką mes padarysim, tai tikrai bus nesunku. Nu, ne Pirmą, jums reikia paimti a, kažkokios rožinės spalvos akrygėlį ir gražiai, gražiai sudėlioti. Įsivaizduokit, prašau, jūsų būsimą nago ilgį. Tai va per pusę kažkur jūsų būsimo nago ilgi, iki, tos, uh, iki to lygio turi daiiti jūsų rožinės spalva. Ten, kur pas jūs, o mes darom su jumis ombre arba baby boomerą, ten, kur pas jūs yra tas viduriukas, jūsų uh, rožinės spalva turi labai suplanėti. Va dabar žiūrėkit, aš labai atidžiai... Miksuoju, rėtųšuoju tą uh, dalį, kur yra, vat, kaip aš jums ir sakiau, per pusę. Ir stengiuosi ruožinę spalvą padaryti, kuo ploniau, taigi ištaškyti taip, kad jinai ten būtų, nu, kaip, kaip aš sakau, išeitų į nieko. Atkreipkite dėmesį, šalia kutikulos mažiau turi būti materialo. O ten, kur yra pas jūs uh, apeks, tai ten turi būti. Storumas materialo 1,2 mm. Taigi, pas jūs išeina, kad šitam dizainui reikia visur materialo labai skirtingai. A, dizainas yra labai mylimas, tai jūs tikrai privalote jį išmokti, nes klientai dievina šitą dizainą. A, toliau mes maksimaliai ištaškuojam. Padaro mūsų tą zoną, kur pas mus bus kontaktas ir ruošiam baltos spalvos akrygėlį. <coughs> Spalva iš tikrųjų jūs galite imti ir ne tik baltą. Spalva gali būti bet kokia. Nu va, aš turiu baltą. Pasiemam baltą ir dedam ant pačio galiuko. Dedam ant pačio galiuko. Taip labai atidžiai, va, taip pačiučiučiai dedam, nedaug tai reikia. Ir dabar jūs turit daryti pilnai jūsų storumą visos šitos formelės. Matot, kad aš a, darau galiuką ir užlendu ant ruožinės spalvos akrygėlį. O iš kitos pusės žiūrėkit, kaip gražiai atrodo ta sambre. Tai svarbiausia jums, kada jūs darysit praktiką, jūs neklyjokit ant nagų iš karto. Jūs padarykit keletą tokių tipsų. Papalimerizuokit, pažeiskit, paimkite, na, nu, nežinau, rožinę, vėliai, tai negalės spalvas sudaryti, arba tokia kaip aš baltą. Ir, mat, čia man dar trūksta. Ir papalimerizuokit šitą tipsą. Iš, ištraukit šitą tipsą iš... A, a, Nu, pati jūsų mėginuką ištraukite iš tipsos ir pažiūrėkite, ar gavosi jums dizainas ar ne. Ir jau, kada jau, jūs jau padarysit tokių dešimt tipsų, jūs jau matysit, kad jūsų dizainas gavosi, tai tik tada galit jau grinai dėti ant, ant nagučių. Dabar mes su jumis klyjuojam ir neužmirškit, kad parašymas... Turi būti toks pat, mes turim sudilžiuoti mūsų kampu iš natūralaus snago ir kada mes klyjuojam, atstumas nuo kutiklos turi būti iki 2 mm. Kodėl? Todėl, kad visą laiką, matot, išlenda materialas, jo yra daug ir jeigu jo yra daug, mes šitą materialą su jumis nuimam. Klyjuojam, klyjuojam, žiūrim, kad žiūrėtų tiesai ir kišamą lempą. Lempai mes turim su jumis pabūti kažkur 30 sekundžių. 30 sekundžių, bet labai žiūrėkite atidžiai, kad jūsų klientas jums, na, nu, tas, tas, ta formėlė stovėtų tiesi, kad nieko nepridarytų jūsų klientas. 30 sekundžių palaukiam ir, ir mes... Ir po to mes galėsim su jumis spausti jau su spaustukais. Neužmirškit, kad spaustukas realiai nespaudžiasi, pažadu, spaudžia jūsų pirštai. Toks video labai trumpas ir koncentruotas. Taip, tai mes statom spaustuką. Spaustukas turi stovėti ant galiukovo taip. Ir matot, aš su pirštais vis tiek naudoju jėgą, kad mano nagas būtų siauras. Ir mes su jumis uh, polimerizuojam. Matot, kad mano ranka, jei jau, jau yra kitokia padėtis, aš jau kišu, iš, kaip sakoma, iš apačios polimerizuoju. Tai mes su jumis uh, padeda mūsų ranka ir polimerizuojama šio pačios. Laikas polimerizacijos turi būti iki dviejų minučių. Tikrai. Po to mes turim su jumis jau nuimti formelę ir galima dar kartą supolimerizuoti. Baltas ir polimerizacija labai priklauso nuo jūsų balto. Jeigu baltas jūsų pigmentuotas, tai reiškia, kad jums reikės polimerizuoti daugiau. Jeigu nėra toks pigmentuotas kaip pieninis, kaip pavyzdžiui pas mane, tai tada jūs Uh, nu, greičiau viskas įvyks. Nu viskas, pats maloniausias dalykas mes nuimame formeliu ir žiūrėkit, koks aфиgenas gaunasi baby boomeras. Nu žiūrėsi, man, man jie yra patys gražiausiai, man net taip patinka net prancūzas būna, kad patinka vat, toks švarumas baby boomerą arba ombre. Ir paskui mes visą tai didžiuojam. Dildžiavimą jūs žiūrite iš vis iš trečios pamokos, tai žiūrėkit, įjungit didžiavimą ten iš trečios pamokos. Va, taip atrodo mūsų tas baby boomeras jau paruoštas, pagamintas. Pats dizainas yra paprastas, vienintelį jums reikia pažiūrėti didžiavimą.